Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Savaitgalį per Europą nuvilnijo protestų banga. Vieni baiminosi, kad jeigu dar šiek tiek pasėdėsime užsidarę namie, nebeliks pinigų, kiti, kad visus priverstinai suskiepis, treti, kad neliks laisvo žodžio. Lietuvoje už žodžio ir kitas laisvės pakovoti nusprendė tik nedidelis būrelis tų, kurie turi įproti atsidurti Valstybės saugumo departamento ataskaitose, tačiau mūsų šalyje opus ir kitas klausimas, ar susisiekimo ministro postas liks laisvas. Apie pasaulio sopulius kalbėsimės vėliau, 18 valandą prasidės sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferencija, o laidą pradedame nuo ministro Narkevičiaus galimų klystkelių aptarimo. Jų bus ieškoma net 2007-2008 metų Vilniaus miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojo veiksmuose. Tokį auditą inicijavo Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcija. Apie tai kalbame su šios frakcijos atstovu Vilniaus vicemeru Valdu Benkunsku. Pone Benkunskai, gerą dieną. Sveiki. Kokioj dabar stadijoje jūsų inicijuotas auditas? Kiek jūs įsivaizduojat gali užtrukti šitas procesas? Na, tai stadija yra tokia, iš tikrųjų, po žiniasklaidai paviešintų skandalingų faktų, iš tikrųjų, kurie meta ir tam tikrą šešėlį Vilniaus miesto savivaldybės administracijai, nors tie įvykiai buvo gan senai, bet iš tikrųjų, na, turime pasižiūrėti ir sužinoti, ar iš tikrųjų administracijoje vykdyti viešieji pirkimai, visos formalios procedūros, na, buvo teisingos, teisėtos ir na, ta tokia archeologija šiuo atveju ir bus padaryta. Bus patikrinti visi dokumentai, kas tuo metu buvo daryta, kas inicijuota ir labai tikimės, kad bent jau savivaldybė mes žinosim visus faktus, kaip tai vyko. Tai šiandieną kreipiamės mūsų frakciją į savivaldybės administracijos vadovo ir yra sutarta, kad tas toks auditas bus padarytas. Kokių rezultatų ar pasekmių galėtų turėti auditas, jeigu rastumėte, ką nors įtartino? Na, tai mes žinome turbūt iš viešosios informacijos, kad teisėsaugos institucijos atlieka iki teisminį tyrimą, tai matyt, kad ta surinkta informacija galės pasitarnauti ir šiam tyrimui, bet šiuo atveju mums yra svarbu, dirbant savivaldybei, kad tie faktai, kurie yra žinomi ir kurie guli kažkur archyvose, būtų vieši, viešai prieinami ir na, mes žinotume iš tikrųjų, kas tuo metu buvo, nes na, kalbam apie viešųjų pirkimų procedūras, tai vat, labai įdomu sužinoti, kokiu principu buvo tos procedūros darytos, ar laimėtojai buvo nustatyti mažiausios kainos principu, ar buvo kažkokie kiti kriterijai įvesti, tai va šitie dalykai bus paviešinti visai visuomeniai. Jūsų žiniomis, ar yra esminių pokyčių nuo 2007-2008 metų, kalbant apie tai, kaip viešieji pirkimai prižiūrimi savivaldybėje šiai dienai? Na tai be abejo, per tokį laikotarpį, per gerą dešimtmetį net ir teisinis reguliavimas viešuosiuose pirkimuose nemažai kito, tai šiai dienai yra labai aiškios procedūros, kurios užtikrina na, ir skaidrumą, ir galų galę derinimą su viešųjų pirkimų tarnyba, kaip vyko tos procedūros 2007 metais, na, vat, sunku pasakyti, ar buvo galimybė kažkokiam landom ar spragom, tai šitas auditas ir patikrinimas leis tuos dalykus įvertinti. Kiek šiandien galime sakyti, kad savivaldybė yra atspari tam, kad, na, tarkime, toks administracijos direktoriaus pavaduotojas, koks buvo Narkevičius, galėtų bene vienašališkai priimti įtartinus ar net korupcinius sprendimus? Na, tai šiandien labai aiškiai yra sudėliota, kas gali viešuosius pirkimus daryti. Yra atskiri padaliniai, yra rengiamos konkurso sąlygos, jos, kaip minėjau, yra derinamos dažniausiai ir su viešųjų pirkimų tarnyba, kad nebūtų kažkokių pertekninių reikalavimų, na, o daugiausiai savivaldybė ką daro, tai pirkimus vykdo mažiausios kainos principų. Tai šiuo atveju rengimosi principų ateina rangovai į konkursus, pasiūlydami mažiausią kainą. Tai na, tas skaidrumas bent jau šiai dienai teoriškai tikrai yra užtikrinamas, na, o praktikai iš visų viešų atvejų, kuriuos dėja betenka vis dar išgirsti ir pamatyti, pasitaiko visko. Jūsų žiniomis, kiek vertinga tai, kuo iš esmės yra kaltinamas Narkevičius šioje istorijoje, tai pati informacija apie konkurso kainą ir jo vykimą. Na, tai čia turbūt teisėsaugos institucijos, kurios vykdo tyrimą, galės tą įvertinti. Mums šiuo atveju na, svarbu politiškai įsivertinti, ar iš tikrųjų tos procedūros, kurios buvo darytos prieš 12-13 metų, kažkaip nebuvo angažuotos siekiant asmeninės naudos, nes, na, kad ir atrenkant švietimo įstaigas, kurios turėtų būti renovuojamos, šiai dienai mes turime aiškius principus, kaip jos yra atrenkamos, tai yra
Tai yra, na, ir tas kriterijų visas sąrašas, ar tai buvo daroma 2007 metais, sunku pasakyti, o ar vienas žmogus galėjo įtakoti kažkaip viešųjų pirkimų konkursų baigti, irgi labai sunku pasakyti, tai va tą dalyką mes turėsime ir patikrinti. Turint omenyje, kaip Lenkų rinkimų akcija prieš, na, bene visus šioje valstybėje linkusi stoti už Jaroslavą Narkevičių, kaip galvojate, kiek grėsmės dėl to audito gali iškilti, kalbant apie Lenkų rinkimų akcijos buvimą koalicijoje Vilniaus miesto taryboje? Na, tai šiuo atveju mums yra svarbus pats informacijos surinkimo faktas, jo paviešinimas ir kitaip tariant, tiesos sužinojimas. Tai, man atrodo, čia visi turėtų būti suinteresuoti šituo viešumu ir skaidrumu, jeigu yra deklaruojama, kad čia nieko blogo ar nusikalstamo tikrai nebuvo daroma, tai tas tyrimas vat, leis visiems įsitikrinti ir galų gale pagrįsti už savo žodžius. Tai nematau nei vieno subjekto, nei vienos pusės, kuri turėtų prieštarauti vat, tokiam tikrinimui, patikrinimui, auditui ir panašiai, nes tai yra na, tiesa ir viešumas yra visų interesas. Na, bet pati Lenkų rinkimų akcija, ar gali sureaguoti jautriai, kaip jūs prognozuotumėt? Na, sunku pasakyti, čia reikėtų jų klausti. Mes šiandieną turėjome trumpą pasitarimą mūsų koalicijoje, kurie kartu dirbome, tai bent jau prieštaravimų joje kažkokių tikrai neteko išgirsti. Kodėl tuomet tai netapo platesnė iniciatyva ir kitų galbūt koalicijos partnerių? Ne, tai kiekvienas ir laisvas savo iniciatyvas teikti ir registruoti. Šiuo atveju iniciatyva yra iš mūsų frakcijos, jai pritarė ir Vilniaus miesto meras, nebuvo dėl to jokių ginčių, tai šiuo atveju, na, matyt, nėra labai svarbu, kas ten inicijuoja šitą procesą, svarbu, kad jisai būtų atliktas ir būtų užtikrinimas rezultatų pateikimas visuomeniai. Koalicija šiai dienai yra plati ir mandatų užtektų koalicijai ir be Lenkų rinkimų akcijos, jeigu auditas parodytų ką nors korupcinio ar įtartino. Galbūt prevenciškai siūlytumėte pasitraukti Lenkų rinkimų akcijai? Ne, tokių tikrai iniciatyvų mes nerodome. Šiuo atveju, sakau, mes esame orientuoti daugiausiai į tų faktų surinkimą ir atskleidimą parodymą visuomenį. O visi kiti dalykai yra išvestiniai, šiandieną mes dirbam savo darbus, bet tuo pačiu negalėjom nereaguoti į tai, kas buvo paviešinta žiniasklaidoje dėl tų 12-13 metų istorijos dalykų. Na, bet jeigu, tarkime, tas auditas parodytų kokius nors pakankamai aiškius Jaroslavo Narkevičiaus korupcinius veiksmus tuo laikotarpiu, jūs ir šiandien yra įtakingas Lenkų rinkimų akcijoje, reikėtų imtis veiksmų, ar ne? Kaip jūs galvojate? Čia yra ateities klausimas, tikrai nenorėčiau dabar spekuliuoti ar kažko prognozuoti. Visų pirma, mes kalbame apie asmenį, kuris šiuo metu užima na, aukštas pareigas valstybinių lygmenių, tai ta atsakomybė matyt pirmiausiai tenais politinė atsakomybė turėtų būti sprendžiama, o kaip tai galėtų įtakoti bendrą darbą Vilniaus miesto savivaldybės taryboje, tai tikrai yra dar šiandieną per anksti šnekėti. Ir tokių dėlionių šiandieną tikrai nedarome. Kągi, ponia Benkunskai, ačiū Jums labai už pokalbį. Netrukus tęsime Jaroslavo Narkevičiaus istorijų jau turbūt reikėtų sakyti nagrinėjimą. Kalbėsimės su politinės komunikacijos ekspertu Mindaugu Lapinsku. Primenu, jog Jaroslavo Narkevičiaus geras pažįstamas praėjusią savaitę paviešino istoriją, jog galimai Jaroslavo Narkevičiaus namas yra pastatytas dėl viešųjų pirkimų, dėl to, kad juos laimėdavo geras pažįstamas ir dalį sumos skirdavo to namo statyboms, tačiau galų gale bent jau atsiradusio, sakykime taip, liudytojo teigimu, kaltintojo teigimu, galų gale liko skolingas jam Jaroslavas Narkevičius. Dabar kalbame su Mindaugu Lapinsku, politinės komunikacijos ekspertu. Pone Lapinskai, gerą dieną. Sveiki. Jau ne pirmas toks atvejis, tiesą sakant, kai iškyla koks nors su Narkevičiumi susijęs skandalėlis. Kiek tai svarbu? Kiek svarbu valstybei tai, kas dabar vyksta ir vystosi aplink Narkevičių? Na, kaip daug kas sakė, valstybė yra jos žmonės. Ir šiuo atveju Narkevičius, ko gero, tebijo tik tai keturių dalykų šiame pasaulyje. Jisai tikriausiai bijo Skvernelio kažkiek tai. Jisai, ko gero, šiek tiek bijo prezidento, kuris nėra labai aktyvus. Jisai bijo STT,
kuri atrodo, kad nekels bylos arba bent jau kol kas nemojuoja savo vėzdu. Ir jisai bijo, aišku, Tomaševskio, kuris jį gali kažkur tai sąrašo apačią nugrūsti. O visų kitų, čia tie, kur Facebook'e labai piktinasi arba kokių konservatorių, jisai nelabai bijo, nes jo rinkėjai, ko gero, nelabai jų skaito ir nelabai jų primena. Taip, kad valstybei gal ir blogai, bet Narkevičius jaučiasi visai nieko tokio. Žvelgiant komunikacinių požiūrių, tokie gan įdomus sutapimai, kai atsirado kotletų istorija, keliuko istorija, galų gale Lietuvos pašto valdyba buvo keičiama, dabar į Lietuvos geležinkelių valdybą pasikėsinta ir sužinome apie Narkevičiaus namą. Ar jums ką nors sako toks dėsningumas, ar mato čia dėsningumą? Na, tas Narkevičius ko gero yra šioks toks įrodymas, kad nelabai jisai atitinka to profilio, to aukšto profilio, kuri fortūną, taip sakant, jam išmetė kortomis. Netgi jeigu ir buvo kitų ministrų, kurie galbūt nebuvo tokie kompetentingi, bet Narkevičius nelabai sugeba užmėgsti santykius su žiniasklaida. Tai natūralu, kad užuodė kraują žmonės arba aktyvesni piliečiai, jie pastebi tokius dalykus, juos išpučia smarkiai ir Narkevičius nesugeba apsiginti. Iš kitos pusės, kai kurie dalykai, kuriuos jisai daro, na, tiesiog nejaučia konteksto, kaip pavyzdžiui, tas variantas, kai Lietuvos geležinkelio valdyba paveda Rusijos įmonei atrinkinėti, tai rodo, kad žmogus ne visai subrendė šitom pareigom. O šiaip, ko gero, apie kiekvieną galima tai pasakyti, tik tai prie Narkevičiaus geriau limpa tokie visokios istorijos. Tai, bet susiję čia jūsų nuomonė su Lietuvos geležinkelių valdybos momentu šitas viešojo erdvėje kilęs dalykas ar atskira istorija? Aš tai manau, kad čia gal yra pakankamai taip patogu galvoti, arba jeigu kas nors nori rašyti kokį romaną ar serialą statyti, tai tada labai smagu yra žiūrėti atgal ir kažkaip tai suverti skirtingus įvykius ant vienos virvutės. Manyčiau, kad čia ko gero, na, aš taip spėčiau, kol kas nesimato, kad tai būtų labai susiję. Iš kitos pusės šita jo namo istorija tai tikrai palieka na, šiek tiek keletą klaustukų, sakyčiau. Tai pirmas klaustukas, kad Skvernelis ar Karbauskis drįso iš karto pasakyti apie tai, kad čia yra pasakos. Pats Skvernelis, buvęs teisėsaugos pareigūnas, jisai puikiai supranta, kad taip iš karto nustumti į šoną kokius nors kaltinimus ar kokias nors istorijas yra šiek tiek rizikinga. Įsivaizduokime, kas būtų, jeigu jisai pasako, kad tai yra pasakos, o paskui STT iškelia bylą ir viskas tas baigėsi ten kokiu apkaltinamuoju nuosprendžiu. Ko gero prieš sakydama šitą frazę arba prieš tokį užtikrintą pasakymą apie tai, kad čia šita istorija niekur nenuves, Skvernelis ar jo patarėjai ko gero pasidomėjo platesnė istorijos na, povandeniniais akmenimis ir ko gero, jeigu jis taip užtikrintai kalba, ko gero, ten iš tikrųjų nieko nėra. Iš kitos pusės, tas žmogus, kuris apkaltino Narkevičių, kaip čia pasakyti, bendradarbiavimu, ko gero, melžiant valstybę, tai ten netrodo, kad jisai viską pasakė iki galo, galbūt dar bus kažkoks tesinys, nes man atrodo, kad pasakymas apie tai, kad tylėjau, staiga atsikėliau vieną rytą ir man užplūdo sąžinį ir aš nuėjau į televiziją, man tokia istorija ir ko gero daugeliu žmonių nelabai įtikina. Ir dar yra vienas momentas. Iš pradžių liūdimas apie istoriją buvo anoniminis, labai greitai tapo viešas. Kodėl galėjo taip atsitikti? Na, galbūt nežinau, kuo ten, kaip ten, kas ten, kur ten kreipėsi, galbūt kreipėsi į teisėsaugą, teisėsaugoje, jeigu įtraukta daug žmonių, kažkas kažkur kažką pasakė, iš kitos pusės, na, galbūt jeigu kreipėsi į kokius nors žurnalistus, galbūt kas nors kam nors pasakė, na ir trečias variantas, kuris irgi turi teisę gyvuoti, kad tai yra dalis plano, pamatai, kad anoniminiai reikalai nelimpa, tada reikia herojaus ir istorijos. Herojus ir istorija yra visada gerai. Jeigu atsirastų staiga
ta moteris, kuri gražulį žaginimo apkaltino, irgi televizijoms būtų labai smagu ir istorija, ko gero, įgautų kitą posūkį. Net jeigu, na, yra taip, kad, tarkime, susižinojo valstiečių lyderiai, kad istorija gali subliūkšti, ar verta jiems dabar savo reitingų netgi pakilimo laikotarpiu saugoti Jaroslavą Narkevičių? Na, geriausias saugojimas Narkevičiaus šiuo atveju tai būtų apskritai sušluoti visą šitą reikalą po kilimu ir stengtis šitos istorijos tęsinio bet kokiu formatu nebeakseleruoti. Tai ko gero jie labiausiai yra suinteresuoti šitos istorijos toliau neplėsti ir apskritai ją ignoruoti ir toliau puškuoti toliau, nes jeigu jie sugalvotų patraukti, tai visi prožektoriai iš karto nusikreiptų į Seimą, kaip elgsis Lenkai, ką galvos prezidentas ir, žodžiu, iš to viso triumfo maršo, kurį dabar žygiuoja Skvernelis ir Veryga, gali gautis toksai, na, kažkoks stumdymasis prie durų ir tokios būtinės negražios scenos. Tai valstiečiai, ko gero, yra suinteresuoti gesinti apskritai bet kokį Narkevičiaus paminėjimą, tegul tas Narkevičius pasitraukia iš viešos erdvės, ne iš ministro posto, o jie toliau kalbės apie, kaip Lietuva nuo viruso išgelbėjo ir kaip dabar tuoj atstatys ekonomiką. Ar įmanoma tai šiai dienai užgesinti? Jau dabar, kai istorija šiek tiek eskaluota viešojo erdvėje. Manyčiau, kad vis tik tai taip ir būtent dėl to, kad šitoj istorijoje dar, na, kol kas trūksta, na, autentiškumo ir kol kas trūksta kažkokių tai rimtesnių detalių, bet man labiausiai visas šitas dalykas, vis tik tai grįžčiau prie to pačio. Skvernelis yra patyręs gal ir nebūtinai politikas, bet bent jau teisėsaugininkas, tai tikrai. Ir jisai puikiai supranta, man atrodo, ką reiškia pasakymas apie tai, tiesiog kažkokių kaltinimų nustumimas ir pasakymas, kad čia yra visa tai pasakos. Galbūt net mesčiau, kad jisai buvo pasikvietęs kažkada kokį vakarą po sunkaus darbo Narkevičių ir paklausė, tai Jarekai, kaip čia yra? Ir Jarekas pasakė, taip, viršininkė, galbūt šiek tiek sugriešiai, bet senatis, pavyzdžiui, suėjo. Arba sugriešiau, bet susirašinėjau programėlę, kur žinutės išsitrina automatiškai. Žodžiu, ko gero jis gavo patikinimą ir tikriausiai ne tik tai iš Narkevičiaus, bet ir iš kitų pareigūnų, kad šita byla nelabai turi eigos ir dėl to jis jaučiasi taip užtikrintas. Todėl, manyčiau, valstiečiai šitą reikalą bandys gesinti ir toli gražu neskaluoti, nesiteisinti ir neieškoti pakaitalo Jaroslavui Narkevičiui. Šiandien vyriausybė turi labai nemažai įgaliojimų vykdyti funkcijas, kurios reikalingos karantino laikotarpiu ir žvelgiant į artėjančius Seimo rinkimus, ar valstiečiams galėtų būti naudinga kaip tik kita pusė, į kitą, kitų kelių pasukti šitą istoriją ir tarkime Jaroslavu Narkevičiumi taip apsimetant skaidrės šioje vietoje atsikratyti ir nužygiuoti ant dar baltesnio žirgo į Seimo rinkimus. Aš manyčiau, kad ko gero, na, valstiečiai, jeigu nesąmoningai, tai bent instinktyviai supranta, kad jų stiprumas yra vyriausybės rūmose, kad tol, kol jie yra ten, tol, kol jie priima sprendimus, skirsto biudžetą, tol jie atrodo žmonių gelbėtojai ir atrodo galbūt visiškai neblogai. Kada diskusijos persikelia į Seimą, kada prie mikrofono stoja Ramūnas Karbauskis, kada jam atgal trinkteli Gabrielius Landsbergis, įsijungia Širinskienį ir panašus ir kiti politikai, tai visas šitas sklandus darbas užklimpsta ir prasideda, na, tokie žodžių mūšiai. Tai jeigu ir tas patraukimas vyktų, tai ko gero, kol mes čia kalbame, kažkur tamsiam kambary, niekieno nematantis, valgydami dranikus ar kokius ten lenkiškus patiekalus, Skvernelis tarėsi su Tomaševskiu, kad tyliai gražiai pakeistų. Tai jeigu trys partijos, trys dalyviai, Tomaševskis, Skvernelis ir Nausėda sutartų, kad vieną dieną Narkevičių staiga pakeisti, tai tokiu atveju tai galėtų būti scenarius.
Tačiau tiesiog jį nuimti ir pakabinti situaciją į begalinės diskusijas, kandidatų pristatymus ir panašius dalykus valstiečiams tikrai nereikėtų, nes tai, sakau, išmuštų juos iš tempo ir išmuštų iš pozicijų, kurias jie turi gana tvirtas. Ar reikalinga labai ta koalicija su Lenkų rinkimų akcija dabar tiek laiko likus iki rinkimų? Na, neaiškus, kokie ten jų planai. Šiaip tiesą pasakius, kadangi viskas juda gana greitų tempų, tai ko gero Seimas net, ką beje Seimas ir pats pripažino, nelabai spėja judėti iš paskos greitų vyriausybės sprendimų. Tai jinai, ko gero, nėra kritiška, tačiau gavimas kažkokių papildomų taškų Narkevičiaus patraukimo nesu tikras. Tai yra per daug didelė rizika. Nebent, jeigu jie nuspręstų strategiškai padaryti tam tikrą reveransą konservatoriams, apstatytų konservatorius šia prasme, kurie visada labai agresyviai nusiteikia valstiečių atveju, o valstiečiai sakytų gerai, siūlykit bet kokį kandidatą, mes jį priimsime, tai čia būtų toks naujos tikrovės sukūrimas. Bet šiuo metu jie krepšinio terminai sakant, diktuoja žaidimo tempą ir ko gero imti minutės per traukėlę, išsiskirstyti, kol valytojai išeina į aikštę ir valo lašant į stogą, jie tikrai nenorėtų. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laida Nauja diena. Mes netrukus pratęsime, kalbėsimės su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi, aptarsime tarptautinį kontekstą, tai kas vyko, kokie protestai vyko tiek Europoje, tiek pasaulyje šį savaitgalį. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena, kalbamės apie Europą ir pasaulyje nuvilnijusius protestus susijusius su karantino įvedimu. Tai aptarėme su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Pone Puklevičiau, gerą dieną. Gerą dieną. Kaip apžvelgtumėte, kodėl būtent šį savaitgalį kilo tie protestai ir kokios jų priežastys? Tiesiog pradėjo sutapti tai, kad po truputį atlaisvinami karantino metu įvesti sugriežtimai daugelį Europos valstybių, tačiau yra žmonių, kurie mano, kad tie atlaisvinimai yra nepakankami, kad reiktų sparčiau juos daryti. Nepaisant to, kad visuomenės apklausos, sakysime, taip pačioje Didžiojoje Britanijoje, kur vyko irgi neramumo, rodo, kad 2/3 žmonių manoma, kad pasikliovimas vien žmonių sveikų protų yra per menkas ir jie norėtų, kad vyriausybė griežčiau ir aiškiau pasakytų, kas galima, o kas yra negalima, bet ta mažuma yra pakankamai aktyvi, pakankamai neblogai organizuojasi, dėl to yra sukelia tuos protestus arba neramumus, kurie iš šalies ir žiūrint juos per televizijos ekranus atrodo labai įspūdinga, tačiau jeigu įvertinė ir lygini juos su realia visuomenė, su jų proporcinė dalimi visai visuomenė, tai nėra tokie dideli. Ir aišku, dar skiriasi to, kad dažnai juos pasijungia tie, kurie apskritai yra pasiryšę protestuoti dalia kur. Sakysime, taip pačioje Didžiojoje Britanijoje protestas, žmogus ten vienas reikia, kad aš neleisiu manęs vakcinuoti prie prievartą, nors niekas dar net neturi kuo tave vakcinuoti prie prievartą, nes ta vakcina nesukurta. Vokietijoje irgi, kai buvo neramumai šitie tokie, tai ten irgi dalyvavo tradicinės veikėjas, vienai vadovauja toks tai advokatas iš šitų Vokietijos, iš Leipcigo miesto, kitai dar kitas veikėjas, kuris įskinęs, kad visos dabartinės partijos yra sukurtos, nu, jeigu ne driežažmonių, tai bent jau korumpuoto elito ir nieko nuo vieno nuo kitos nesiskiria. Žodžiu, prisusirenka visi, antivakseriai, 5G priešininkai, norintis, kad greičiau jau būtų verslas paleistas, nu ir eina tada mojuodami ir daužydami puodus. Ar jūs sakytumėte, kad skiriasi priežastys tarp šalių, ar visgi jos yra pakankamai panašios? Nu, sakysime, toj pačiai Brazilijai, kuri po truputį veržiasi į lyderių sąrašą tiek pagal susirgusių skaičių, tiek pagal mirčių sąrašą, tai ten dviejopi protestai vyksta. Vieną dieną baršina puodais ir lėkštėmis protestuodami prieš prezidento Bolsonaro ir jo neatsakingą požiūrį į pandemiją, kitą dieną baršina puodais ir reikalauja greičiau atidaryti sporto klubus, grožio salonus ir panašius dalykus ir duoti daugiau laisvės. Žodžiu, protestų priešas yra visur skirtingos, tačiau viena, ko gero, kuri bendra visiems yra, tai tiesiog, kad natūralu, kad per tiek laiko sėdėjimo namuose susikaupia tam tikras įtampos lygis, kurį žmonės bando išventiliuoti tokiu būdu.
Ar yra tame reakcijos į konkrečius valdžios veiksmus, ar tai būtent moralinis nuovargis? Tai yra daugiausiai moralinis nuovargis, nes, kaip sakau, plakatų būna įvairių ir jie dažniausiai be galo abstraktus, kad aš protestuoju dėl to, kad pažeidžiamas mano teisės, aš protestuoju, kad aš esu žmogus, o ne kažkoks numeris. Ir labai retai, sakysime, eitų žmonės su labai konkrečiais plakatais, kad reikalaujame ne 10 kvadratinių metrų ploto kiekvienam lankytojui kavinėje, o 5 kvadratinių metrų. Žodžiu, tikrai, tai yra daugiausiai tokie... Skaičiau, stichiniai dar kol kas nelabai apgalvoti ir nesusijęs su konkrečiamis interesų grupėmis. Protestai tik tie, kad aišku, kaip visuomet, kur nebuvus, Rusija bando įlieti žibalo į ugnį per socialinėse medijose skleidžiamą dezinformaciją. Ta antipatija vakcinavimui, dar net vakcinos nėra, bet atsiranda tų, kuriuos labai jaudina šis klausimas, kai vakcina bus, jūsų nuomonė, ar tas potencialas gali skleistis. Galime palyginti pagal tai, kiek buvo, kiek žmonių yra apskritai pastaruoju metu priklauso tai antivakserio grupėje ir kai buvo ir dėl tymų, ir dėl panašių dalykų, tai nemanau, kad tas skaičius galėtų labai didėti. Na, šiek tiek galbūt prisidėtų, kadangi tam jau įsklinda gandai, kad Bilas Geitsas jau paruošęs yra mikročipus, kuriuos mums visiems suleis po oda kartu su to vakcina ir tuo kontroliuos viską, ką mes galvojame ir panašius dalykus. Tai kadangi mikročipų poda žmonės bijo daugiau, tai gali prisidėti dar 1-2-3%. Tačiau realiai tai, kai žiūri į praeitį ir kai būdavo tokie lūžiniai momentai, kai reikdavo žmonėms rinkti saugumą savo ir sveikatą ar didesnį laisvę, tiek daug žmonių baimės akivaizdoje pasirinkdavo saugumą. Dėl to nemanau, kad čia daug bus tokio anarchistiškai nusiteikusio natūralios teisės į mirtį nuo COVID-o šalinimo. Gal besikeičiantis laikai, socialiniai tinklai, besiplečiantis visgi lemia pokytį šioje vietoje? Taip, jiems leidžia greičiau susiburti, jiems leidžia greičiau susižinoti, jiems leidžia greičiau mainytis žinutėmis, tačiau aš nemanyčiau, kad tai labai keistų, taip grubiai išsireiškus durnių skaičių visatoje, kuris yra konstanta. Duoti leidimai šiems protestams, jie buvo viršyti, aišku, bet šiaip jau pakankamai dideliems kiekiams žmonių tie leidimai išduoti. Štutgarte 5000, Münchene 1000 žmonių. Kaip aiškinti tai, kad apskritai atsirado masiniams susibūrimams faktiškai leidimai? Münchene buvo prašoma 10 000, valdžia pasakė, kad ne, esant 10 000 jūs nesugebėsite nei būti per saugų atstumą vienas nuo kito, nei apskritai laikytis kitokių socialinės, tai yra fizinės distancijos reikalavimo, dėl to jis buvo sumažintas iki 1000. Tačiau ir tas 1000 susirinkęs, tiesą sakant, mažiausiai, ką jūs galvojate apie tai, kaip išlaikyti distanciją tarp vienas kito, ir tai nebuvo panašu į tuos kitus protestus, kuriuos mes matėme Izraelyje, kur buvo visi darniai susirikiavę aikštėje, būtent per 2 metrų atstumą stovėjo ramiai. Nes, sakau, šitų visų protestų prigimtis yra kol kas labai stichiška, dėl to jie ir vyksta labai stichiškai, ir valdžia tiesiog stengiasi, kad jie netarauktų kažkokias nors didesnius nemalonumus ir stengiasi juos maksimaliai toleruoti ir neprovokuoti didesnės įtampos ir dar didesnio susikaupusio nervo per karantiną išsiveržimo. Tai, kad net tokiuose protestuose sugebama iš esmės laikytis saugaus atstumo, tai byloja, kad nors ir apie tos visuomenės dalies sąmoningumą? Tai byloja, kad yra apie tai, kad šitas 2 metrų atstumas arba kaukė arba dar kas nors, dar kiti dalykai yra, kad yra tie, kurių mes lengviausiai išmokome per labai trumpą laiką, nes iš esmės jie didelių kažkokiums sukrėtimų mūsų elgesyje nesukelia. Na gerai, tai yra žmonės, kurie vadinasi klaustokeriai, kurie labai mėgsta prisikišę ir tikrai pašnekovą šnekėti, tai jiems yra kančia. Kiti, kurie mėgsta visuomet ploti per petį, tai irgi gal jiems dabar čia sunkesni laikai atėjo. Bet daugelis žmonių, man atrodo, atvirkščiai anksčiau jautė tam tikrą privačios erdvės trūkumą ir šitas karantino laikotarpis, kaip nebūtų paradoksalu ir kaip nebūtų baisoko šnekėti, tiesiog leido susigražinti savo dalelę šitos privačios erdvės, pajusti, kad visai neblogai, kai tu nesispaudžiamas, mindomas ir panašiai, ir kad visai neblogai būtų tą dalyką išsaugoti. Jeigu tik tokia yra kaina, kur reikėtų mokėti už sveikatą ir saugumą, tai absoliučiai, manau, absoliučiai dauguma tikrai tai sumokėtų net nesvarstydami ir neskaičiuodami. Protestai vyko, apie juos parašė pasaulio spauda, dabar mes šnekame apie juos ir turės jie dar kokios nors įtakos apart to, kad šiek tiek pajudino viešą erdvę. Nu, kaip sutėjau, tai nėra kritinė masė, kuri
pakeistų sprendimų prieimėjų nuomonę apie tai, kokiais tempais reikia laisvinti karantiną. Šitą nuomonę gali pakeisti tik tai du faktoriai. Vienas tai faktorius tai ekonomikos blogėjimas ir matymas, kad reikia kažko imtis atveržiant veržlės. Ir kitas dalykas tai visuomenės sveikatos gerėjimas, matant, kad naujų atvejų mažėja, kad jau gali, kad tai yra kad gyra, iš esmės, jos plitimas yra sukontroliuotas, tai irgi tai leistų atpalaiduoti. Tai tikrai nemanau, kad šitie protestai yra tas paskutinis lašas taurėje, kuris imtų ir, sakysime, staiga pakeistų visų pasaulio valdžių požiūrį. Aišku, šalis skiriasi, taip pačioje Amerikoje mes galime pažiūrėti, kad galo skiriasi požiūrį nuo vienos valstijos iki kitos valstijos, tai dėl to dėti mauti visų ant vieno kurpalio nelabai įmanoma, bet tačiau vis tiek du dalykai, kurie remia, tai politikos kitimo šitoje srityje, tai yra sveikata ir ekonomika. Lietuvoje apskritai, negalėtume šnekėti apie 1100 ar dar kažkokį reikšmingesnį kiekį protestavusiųjų, ten nežinau, tarp 50 žmonių turbūt susirenka į tuos papypsinimus prie Seimo ar panašias protesto akcijas. Kodėl Lietuvoje šita tendencija visiškai dar nėra atkeliavusi? Tai neturime labai didelės demonstracijų ar protestų kultūros. Na, jeigu prisimintam pastaraisiais metais, tai tas didesnės kažkokias akcijas, tai Laisvė rokenrolai buvo prieš 3, man atrodo, metus prie Seimo. Po to buvo dėl Baščio šito, dėl Baščio mandato, irgi panašaus dydžio protestas. Tai, o šiaip tai netgi kitos tokios demonstracijos, kurias kažkas organizuoja, tai buvo kovo 8, jo tokia nedidelė 30 žmonių minė dėl moterų teisių lygybės, arba tie patys, kur būdavo gegužės 1 mitingai, tai ne mitingai, o eisena, socialdemokratų organizuojama. Visi jie buvo nedideli, kaip ir dar gal didesnį galima prisiminti, kai buvo Lenkų moksleivių organizuotas dėl lietuvių kalbos valstybinio egzamino pakeitimo tvarkos. Tai mes apskritai nelabai turime tokios didelės protestų ir demonstracijų kultūros, toks įspūdis, kad per sąjūdžio metu išsivaikščiam, išsimitingavom ir po to kažkaip nebelabai norėjome grįžti tos dalykus. Bet Lietuva kita vertus linkusi išrinkti, tarkime, populistinės partijas į valdžią karts nuo karto, tačiau šiame kontekste, visame sąmokslo teorijų kontekste, nepasižymi kaip ta šalis, kuri būtų labai, na, net galbūt neaktyvi, proaktyvi. Kodėl taip yra? Labai sunku pasakyti, nes čia, kodėl reiktų tiesiog jau būti išsioperavus lietuvišką nacionalinį genomą, visą mūsų DNR ir išnagrinėti, kiek tai lėmė, sakysime, vis dar liekantis ne urbanistinės, o valstietiškos kultūros, mąstymo ir kultūros likučiai visuomeninė sąmonė, kiek dar lėmė sovietinio palikimo irgi recidyvai esantis mūsų sąmonė, kurių tikrai dar nesame išsivalę, kiek dar tas, kai jis mėgstamas dažnai vadinti laukinis 90-ųjų, individualizmas ir nenoras burtis į kažkokias bendras akcijas su kažko, o noras eiti pačiam vienam savo. Čia įvairių priežasčių kokteilis ir kalbėti apie tai, kuri šito kokteilio dedamo yra lemiama, man pačiam tai yra per daug sunku, aš tikrai nesiryšiu spręsti. O potencialo, kad lietuvis mes galiausiai kokią plytą į Seimo langus per pandemiją, matot ar ne? Nu, aš prisimindamas negyriausias tas didžiasias, kur tada žmonės buvo tikrai labai susinervinę, bet ėjo, iš šalimais esančią Maksimą, stojo eilę, pirko kiaušinius ir taip mėtėsi. Lytą išrauti, tai vis tiek čia daugiau gal yra prancūziška tradicija, nes 68 metais vyko neramumai Paryžyje. Nu, aš ne pats prisimenu, kad tais metais tik tai gimiau, bet kiek teko skaityti, tai visas grindinys kairiajame krante Lotynų kvartale apie Sorbonos universitetą buvo absoliučiai visas grindinys išardytas arba barikadas arba į tokius vieninius. Tai nuo to laiko ten jau yra išasfaltuota, kad negalėtų žmonės tiesiog jų traukti. Mūsuose aš tikrai labai sunku, kai įsivaizduoju, nes turėtų labai ilgai kauptis daug dalykų, kad taiga tas pulinys pratrūktų ir išsiverštų akmenimis į langus. Žvelgiant šiek tiek plačiau, tarptautinėje bendruomenėje kantrybė atrodo yra trūkusi bent jau vienu požiūriu, tai yra kalbant apie pandemijos ištakų tyrimą. Dabar jau 100 šalių ragina atlikti nepriklausomą tyrimą to, kaip išplito koronavirusas visų pirma Kinijoje ir Rusija yra viena iš raginančių tai padaryti šalių. Jūsų akimis, kaip tai gali paveikti atmosferą tarptautinėje bendruomenėje? Kinijai tai yra be galo nemalonus dalykas, kadangi vienas iš
svarbiausių elementų jų požiūrį į save yra vadinamasis veido praradimas. Jeigu tu prarandi veidą viešai, tai vadinasi nustoja dalies savo identiteto, o šiuo atveju tas veido praradimas viešai būtų nusileidimas visuomenės spaudimui. Antra vertus, labai mane stebina kartais žmonių įsivaizdavimas, kad Kinija yra visa galybė. Kinija atvirkščiai yra šiuo metu skolinga, sėdi 40 trilijonų skoloje. Didžiąją dalį jos jis sukūrė per praeitą finansinę krizę, kai bandė gelbėti visą pasaulį, būdama pasaulio dirbtuvėmis ir žinodama, kad jeigu kitos šalys sustos, tai niekas tos dirbtuvės produktų nepirks. Ir to dar tuo pačiu metu bandydama skatinti savo vidinės rinkos didėjimą ir plėtimą. Žodžiu, yra prisiskolinus be galo daug. Šitų dalykų, kur pati yra investavusi, gražai yra be galo bijotinė, kadangi tai yra tokiose tiek Azijos, tiek Afrikos šalyse, kurie nelabai yra pratę ir mėgstantis atsakingai tvarkytis su finansais, o ypač lengva ranka paskolintais finansais. Dėl to Kinija yra šiuo metu be galo pažeidžiama ir jie patys tai labai suvokia. Ir man atrodo, šiandien simptomiška, kad vis vieną interviu mačiau, tai buvo interviu su daktaru Nanshanu. Daktaras Nanshanas tai yra Kinijoje tas pats, kas daktaras Fauci Jungtinės Amerikos valstijose, jis patarinėja Kinijos valdžiai epidemijų panašiais klausimais, ir jis tiesiai be užuolankų pradėjo sakyti, kad visa problema yra būtent tame, kad Vuhano valdžia ir Vuhano viešosios sveikatos valdininkai melavo, atidėlį klastojo, nurodomas, ir dėl to Kinijos centrinė valdžia pati per vėlai reagavo, nes negalėjo gauti teisingos informacijos laiku. Tačiau, man atrodo, prasideda jau iešmininko, kraštinio iešmininko ieškojimas, nes Kinija tikrai supranta, kad kažkokį kompromisą su pasauliu reikės anksčiau ir vėliau daryti, ir geriausia tai padaryti tokį kompromisą, kuris nekvesionuotų pačios Kinijos centrinės valdžios pobūdžio ir jos suvereniteto tvarkyti savo šalies viduje kaip nori, garantuojant savo ruoštui pasaulį, kad pat mes visus šituos neatsakingus melagius ir apsileidusius provincijos darbuotojus išgaudysime, išsodinsime ir daugiau ateityje ir kelias būdai tokiems dalykams pasikartoti, tikrai nebepasikartos. Tai čia yra tas kompromisas, kurį galima išžiūrėti klausimas, kokį kompromisą mus galima surasti kitų klausimų, ekonominių klausimų, kaip ir Japonija dabar, kurie duoda didžiulės paskatas savo firmams perkelti gamybą atgal į Japoniją, ar bent jau kitas Azijos šalis, kuris šiek tiek toliau nuo Kinijos, kaip ir Jungtinių Amerikos valstijų, raginimai perkelti pramonę irgi atgal į Jungtinės Amerikos valstijas. Šitie dalykai Kinijai yra daug labiau, dar irgi labai skausmingi, nes tada šalis komunistų valdžia pavyzdžia tarsi nerašytą socialinį kontraktą, kurį turėjo su gyventojais, kad jūs nesikiškit, jūs nešnekėkit, o mes jums garantuojame kasmetinį 6, 7, 8, labai gerai sakės 9% ekonomikos augimą, kuris garantuos jums bent jau jūsų gerbuvį ir klestėjimą, naujos mašinas, naujus dalykus, naujos kelionės jūsini. Kai tas kontraktas pažeidžiamas, tada atsiranda klausimas, ką darys tie žmonės, kurie ne tik kad neturi teisės kažką šnekėti, bet ir už tos teisės atsakymą mainais negauna materialių gerybių. Ką, ačiū labai už pokalbį. Laikas mūsų išseko ir netrukus grįšime dar į laidą Nauja diena. Lauksime sveikatos apsaugos ministerijos beprasidedančios spaudos konferencijos, o tuo tarpu keliausime į Niujorką, kalbėsime su ten gyvenančiu lietuviu Linu. Priminsiu, jog Niujorko meras prieš porą dienų netgi pats žengė į gatves dalinti medicininių kaukių. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena, laukime sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferencijos, o dabar kalbamės apie tai, kaip gyvena Niujorkas ir bendraujame su ten gyvenančiu lietuviu Linu. Linai, gerą dieną, o tiksliau gerą rytą. Labą dieną, Ignai, labas rytas. Kaip gyvuoja Niujorkas tą ankstyvą rytą, kuris kol kas pas jūs dar tik išaušęs? Niujorkas gyvuoja, kaip galima sakyti, jau po senovėje, jau gal virš 70 dienų gubernatorius Komo turi savo dienos spaudos konferencijas, to pačiu maždaug metu jos kaip tokia didelė rutina tapo visiems žmonėms ir jo pirminis įsakymas uždaryti
New York'e buvo baigėsi 15 gegužės dieną, tačiau jisai stengiasi moksliškai vadovautis duomenų kriterijais, kad nebūtų apkaltintas politikavimu ir paskelbė septynis kriterijus, pagal kuriuos kiekvienas iš 10 New York'o valstijos regionų gali būti atidarytas. Ir va, 15 gegužės penktadienį atsidarė 5 regionai. Tačiau New Yorko miestas, Long Island'o sala, ten Midhudson regionas ir kiti dar negali atsidaryti, kadangi nepasiekia tų kriterijų. Iš tiesų, tai New Yorko valstijoje išsikvietimų ir mirčių skaičius aukščiausias buvo lygis pasiektas birželio pirmoj pusėj. Maždaug 10 dienų tas lygis laikėsi virš 700 aukų būdavo dieną po dienos ir buvo ne tai, kad viršūnė, bet kaip viena aukšta tokia. Ir po to ta kreivė išsilygino gyventojų pastangom, kadangi visi sėdėjo namuose, saugo namus save, bet tas kreivės nuolydis buvo labai lėtas ir ilgas. Dabar šiuo metu yra apie virš 100 žmonių, kasdien virš dar pareikalauja pats virusas. Ir, o iš viso New Yorko valstijoje mirė pat vakar dienos duomenim 22 619 yra mirčių, New Yorko mieste 20 720 mirtys dabar. Įdomu, kad pavyzdžiui, pasižiūrėjau statistiką, tik tai mažiau negu 1% aukų yra tie, kurie neturėjo sergamumo gretutinėmis ligomis. Tai labai nedaug žmonių, kurie neturėjo gretutinėmis ligomis sergamumo. Tačiau, jeigu pasižiūrėti pagal žmonių skaičių, tai New Yorko mieste 1 iš 42 yra užsikrėtęs, o 1 iš 418 miręs nuo šito viruso. Meras buvo žengęs į gatves dalyti kaukių, kiek tai yra realus trūkumas apsaugos priemonių, kiek, na, galbūt pademonstravimas, kad valdžia arti žmogaus. Tai iš tikrųjų vakar, sakykime, jau čia pabėgioti, tai parke policininkas stovi su dėžutėmis dalina kaukės visiems. Tas, kurias anksčiau pirkome, čia vienkartinės tos kaukės. Nes, žinoma, nori, kad apsaugoti nuo to viruso žmonės. Tas yra, taip dalina tas kaukės. Tačiau, čia vis tiek yra, jeigu kalbant apie atidarymą New York'o, tai kol kas iki birželio 13 dienos pratęsė savo įsaką gubernatorius. Ir yra tie kriterijai. Vienas iš kriterijų yra, kad būtų, sakykime, nedaugiau kaip 2 užsikrėtimai 100 tūkstančių žmonių, to tarp kol kas New Yorko mieste virš 2 yra. Ir taip pat labai svarbu, kad būtų 30% vietų rezervos reanimacijos palatose ir bendrai ligoninėse. Tai tas dabar yra 24% tas rezervos, tai kol kas dar New Yorko neatidaro. Tačiau kai kurie regionai iš 10 yra atidaromi, kaip minėjo. Meras savo turi kriterijus, sakykime, jis reikalauja, kad būtume maždaug 375, nedaugiau kaip 375 reanimacijoje ligoniai. Tai būtų ligoniai visų ir aš jau visų priežasčių, kol kas yra apie 500, kol kas dar irgi su to reikia atkovoti. Bet gera naujiena yra ta, kad ne tik tai kaukės dalina, bet ir testus galima gerai pasidaryti. Dabar raginu, sakykime, vakar gubernatorius per televiziją parodė savo, padarė tą PGR testą, jam iš nosies paėmė jį, tai tas polimerazės grandininės reakcijos tyrimas toks. Tai dabar dar išvystė naują antigeno tyrimą, taip pat diagnozuoti, bet jau galima darytis ir antikūnų testus. Tie antikūnų testai, kaip žinot, jie parodo, ar sakykime, jūs turėjote virusą ir kartais gali net nebūtų simptomų buvę,
ir tai parodo, kad, tu prasme, jūs esate persirgę ir turite tuos antikūnus. Tai bet tik tai problema yra ta, aišku, kad tie testai yra kartais netikslus. Tai yra, tie tyrimai yra jautrumas ir specifiškumas pagal tai jos pirštą, tai antikūnų testai iš pradžių, kai buvo, tai buvo labai daug klaidingų neigiamų atsakymų davę, bet dabar viena kompanija Roche yra išvyščiusi tokį labai beveik 100% testą, kuris yra, reiškia, kraujo ima iš piršto, bet iš venos. Tai va, ir aš eisiu šiandien pabandyti, pažiūrėti, kad užlošiu loteriją. Nes meras vakar paskelbė, kad 1400 žmonių patikrins bendrai New York'e ir dar kitus 1400, kurie yra medicinos darbuotojai ir ten, sakykime, first responders, tai kad ugnegesti ir panašiai. Tai išsiregistravau vakar ir kaip tik po to pamačiau, kad tai yra tas Roche testas, tai pažiūrėsime. Nes iš tikrųjų, tai esu buvęs prie simptomų, bet ne dabar, bet labai senai tam, prasme, sausio 13-15 buvo toks, tokia man ir kostulys ir labai karščiavimas ir panašiai. Darma kitas norėjau ką paminėti, yra labai kalbama apie vaikų sergamumą dabar, nes yra toks tai simptomas pediatric multisystem inflammatory syndrome. Pediatrinis daugalypis uždegiminis sindromas, kuris yra susijęs su šito virusu. Tai dabar New Yorko valstijoje apie 133 vaikų jau yra tų atvejų tyriama. Ir trys vaikai yra mirę nuo jo. Šis sindromas yra, jau apie jį kalbama ne tik tai New York'e, bet ir kitose valstijose, taip pat Europoje, Izraelyje. Jisai yra siejamas su koronavirusu, kadangi bent New York'e 66 vaikai yra turėję antikūnų arba užsikrėtę tuo virusu. Ir tad tėvai raginami, kad reiškia žiūrėtų simptomus, nes gydant reikia greitai gydyti, reiškia simptomai yra ten karščiavimas, viduriavimas, bėrimas. Taip, apie tai daug kalbam. Ir žinau, Lietuvoje irgi atsidarys dirželiai, taip kad norėjau tą paminėti. Dar yra teko skaityti bent jau Jungtinių Valstijų spaudoje toks manimas, kad yra ir nediagnozuotų atvejų, ypatingai New York'e, todėl kad kai kurie žmonės pasirenka net turėdami simptomų neiti iš namų, o nedaug die kartais ir miršta namuose. Kiek jūsų akimis tai didelis paplitęs reiškinys? Tai reiškia, mano akimis, kai buvo iš pradžių pirmas tas antikūnų testas padarytas, čia gal, dabar jau gal prieš mėnesį, tai darė tuos bandymus, nes pirmieji tie antikūnų testai buvo daryti vienas Santa Klaros ir Los Andželio mieste. Tas paplitimas nebuvo labai didelis, gal 2.5%, bet kai padarė New York'e, tai paplitimas buvo 20% New York'o mieste. Žodžiu, jie ėjo tuos punktus tyrimų testų steigi ir parduotuvėse. Ir reiškia, žmonės, kurie tikrinosi, jie nedirbo, nes jie tuo metu, aiškiai, jau apsipirkti ir buvo išvada, kad 20%, bet tada labai laukė pasižiūrėti, koks bus paplitimas medicinos darbuotojų atžvilgiu, kadangi jis galvojo, kad bus didesnis, bet jisai atvirkščiai buvo mažesnis būtent, kažkas gal 12%, ir dėl to sakė, kad va, tos apsaugos priemonės ir veido apsaugos priemonės ir panašiai padeda riboti to viruso plitimą. Ką, Gilinai, ačiū labai. Mūsų laikas baigėsi, nes sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferencija jau prasideda. Ten ministras Veryga su kolegomis, kaip įprasta, apžvelgia pandemijos, jos valdymo situaciją Lietuvoje. Su tyrimais mobiliuosiuose punktuose. Ir kadangi situacija išlieka pakankamai sudėtinga, ir vis tik tai nemažai punktuose stengiasi užsiregistruoti asmenų, kuriem tyrimas nėra skubus ar nėra šiuo metu labai reikalingas ar būtinas, yra išaiškinti ir sudėlioti prioritetai, kas pirmiausia turėtų būti tyriami mobiliuosiuose punktuose, tai pirmiausia, aišku, kad prioritetas yra teikiamas asmenims, kurie turi bent vieną
umaus kvėpavimo takų infekcijos simptomą ir tiems asmenims, kurie gydėsi namuose ir kuriem reikia patvirtinti pasveikimą, kuriem reikia atlikti tyrimą, taip pat asmenys, kuriem reikia stacionarinio gydymo ir reikia vykti į ligoninę turint gydytojo siuntimą, tai šiem asmenim yra teikiamas prioritetas tyrimams. Visiems kitiems yra sudėliota tam tikra proporcija tyrimų. Kiekvienam miestui, kuriame veikia mobilusis punktas, yra duotas tam tikras skaičius mėginių, kuris gali būti paimamas per parą profilaktiniam patikrinimam. Tai nepriklausomai nuo to, kas tai būtų, ar tai būtų darbuotojai, ar kiti asmenys, kurie norėtų, ar kuriem reikia išsitirti, tai šie mėginiai bus tiriami po to, kai bus ištirti pirmieji mano paminėti asmenys. Tai tikrai kvieščiau elgtis atsakingai ir tikrai nesielgti taip, kaip atsitiko praėjusią savaitę, kuomet masiškai užplūdo mobiliuosius punktus tirtis vaikų darželių darbuotojai, auklėtojos ir kiti darbuotojai. Tai tiesiog būkim sąmoningi, nes tas didžiulis antplūdis iš tikrųjų ir perkrauna pačią karštąją liniją, labai sudėtinga tampa prisiskambinti asmenim, kuriem tyrimas yra būtinas, ir galų gale užkrovus liniją ir mobiliuosius punktus ne pirmo būtinumo tyrimais, sulaukiam nepasitenkinimo ir pasipiktinimo iš pacientų, kuriem reikia kreiptis į ligoninę ir reikia gulti stacionariniam gydymui. Taip pat yra parengtas kita naujiena, jog yra parengtas planas, kaip mažinti ilgalaikės pandemijos pasiekmes visuomenės psichikos sveikatai. Šiandien tas planas, tiksliau jo priemonės, buvo aptarinėtos COVID-19 valdymo komitete. Ir iš tiesų jau dabar stebim pačių įvairiausių ir ženklų, ir žinučių, kurios tikrai, aš manau, demonstruoja tai, jog karantinas be to, kad padėjo suvaldyti infekcijos plitimą, turėjo neigiamas pasekmes visuomenės psichikos sveikatai. Iš tiesų žmonės ir patys apklausose įvardina ir nurodo padidėjusi nerimo lygį, padidėjusi išaugusi pyktį, nepasitenkinimą. Tai tikrai, kaip ir anksčiau esam minėję, šita būsena mum nebuvo įprasta ir būtinybė ilgą laiką išlikti namuose, riboti socialinius kontaktus. Tikrai yra naujas patyrimas tiek suaugusiem, tiek vaikam. Tai pasitelkiant įvairius ekspertus, tiek specialistus iš ministerijų, socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, švietimo, mokslo ir sporto ministerijos, suicidologus, psichologų, asocijuotų struktūrų ekspertus, psichiatro asociacijos ekspertus, buvo parengta visa eilė priemonių, kurios yra išgrynintos ir suskirstytos į tokias keturias pagrindines grupes, kurias aš daug nesiplėsdamas tiesiog norėčiau vardinti. Tai pirmoji priemonė tai yra psichologinio konsultavimo prieinamumo didinimas sveikatos ir švietimo srityse, sudarant galimybę papildomai pritraukti psichologų į šias veiklas, taip pat kuriamos krizės įveikimo ir specializuotos paslaugos bendruomenėse, šiuo atveju kalbam apie mobiliasias komandas, kurios galėtų teikti pagalbą ten, kur jinai yra labiausiai reikalinga. Taip pat yra labai svarbu apmokyti arba atnaujinti žinias, arba padėti su supervizijomis specialistam, kurie turėtų prisitaikyti prie pasikeitusių aplinkybių ir poreikių. Ir tikrai daliai specialistų iškyla labai rimtas iššūkis atpažinti tam tikras su psichikos problemomis kylančias grėsmes, atpažinti ženklus, tinkamai suteikti pagalbą, kartais tikrai užtenka nesudėtingos pagalbos. Ir be abejo, kad tokiais atvejais patiems ir specialistams reikalingos supervizijos.
Ir ketvirtoji priemonė tai yra sustiprinimas ir plėtra emocinės paramos linijų ir ypatingai kalbant apie klausimų uždavimą susirašinėjant per vadinamus čatus, kuomet ne kiekvienam asmeniui yra galimybė paskambinti dėl tam tikrų priežasčių ir tas susirašinėjimas, galimybė pasitarti, parašant savo klausimą, užduodant jį žinutę, taip pat yra labai svarbus. Kita žinutė yra susijusi su rekomendacijomis apgyvendinimo paslaugų teikėjams, tai kadangi vis daugiau savivaldybių apsisprendžia dėl šitų paslaugų atnaujinimo, tai yra parengtos rekomendacijos pačių paslaugų teikėjam, tai tiek viešbučių, svečių namų, motelių, kaimo turizmo sodybų ir kitų apgyvendinimo paslaugų teikėjams, kurios vėlgi yra susijusios tiek su higienos sąlygų laikymusi, tiek su reikalavimu darbuotojam, rankų dezinfekcija, patalpų valymu ir kitomis priemonėmis, apie kurias esam nekartą kalbėję. Taip pat yra atnaujintos kai kurios rekomendacijos maldos namams. Tikrai galiu tik tai padėkoti, kad tikrai labai atsakingai buvo žiūrima šitoje srityje ir tikrai ir pačiuose maldos namuose tikrai buvo ir žinutės komunikuojamos nuolat apie karantino sąlygas, apie būtinybę laikytis ir dezinfekcijos priemonių, laikytis kitų svarbių saugumo sąlygų. Tai dabar tos rekomendacijos tiesiog yra patikslintos ir ragintumėm jomis naudotis. Taip pat bendradarbiaujant su kultūros ministerija yra parengtos rekomendacijos, kaip reikėtų elgtis įvairių filmavimų metu. Tokio užklausą buvom tiesiog gavę, kaip ir minėjau, iš kultūros ministerijos, nes yra poreikis į Lietuvą atvykti, tam tikrus vykdyti filmavimus, tai tos rekomendacijos šiuo metu jau yra parengtos ir jomis galima naudotis. Ir paskutinė galbūt žinutė, kuri yra susijusi su savaitgaliu vykusiais tam tikrais įvykiais ir su neįvykusiais skrydžiais, tai tiesiog norėčiau priminti, kad aišku, pirmiausiai paraginant pačius keleivius labai atsakingai elgtis ir tikrai pasverti rizikas, žinant, kad dar labai daug šalių taiko karantino sąlygas, tikrai yra neaišku, kaip kokios šalys ir kokiu greičiu ir kokius skrydžius atnaujins. Lietuva yra sutarusi su kaimyninėmis valstybėmis, šiandien kaip tik vyks toks pokalbis, kuris yra kaip antras žingsnis po sausumos sienų atidarimo tarp Baltijos šalių. Šiandien kaip tik bus kalbamas ir derinama, koks vis tik tai turėtų būti kriterijus apsisprendžiant dėl žemos, vidutinės ir didelės rizikos šalių ir tą kriterijų taikyti dėl skrydžio atnaujinimo. Tai kol kas tikrai raginčiau elgtis labai atsargiai ir apdairiai, kad nekiltų tokių situacijų, kurios susiklosti ir praėjusiu savaitgalį, kuomet bilietus nusipirkę žmonės dėja, bet niekur negalėjo išskristi. Tai tiek iš mane žinučių. Ačiū ministrui. Dabar pasisakys mūsų kolega Aurimas Guščius, Lietuvos kariuomenės atstovas SAM operacijų štabe, kuris kuruoja logistikos klausimus ir koordinuoja, kaip yra paskirstomos asmens apsaugos priemonės mūsų šalies medikams. Tai prašom, Aurimai. Ačiū, Lina, laba diena visiems. Na, pirmiausia, kad noriu pasakyti, kad mažėjantis koronavirusu užsikrėtų žmonių skaičius, tai nėra pretekstas atsipalaiduoti. O bendrai apie logistinę situaciją, tai šiuo metu iš Kinijos yra atvykę daugiau negu 32 milijonai pozicijų įvairių apsaugos priemonių iš 35 milijonų. Sutartis dar buvo pasirašyta kovo mėnesį ir planuojame, kad paskutinės apsaugos priemonių pozicijos atvyks iki šio mėnesio galo. Ką norėtume akcentuoti, tai kad siekiant tinkamai pasiruošti antrajai koronaviruso bangai,
Valstybės tikslas yra sukaupti nemažesnį negu 3 mėnesių atsargų rezervą, būtent kalbant apie asmens apsaugos priemonės. 3 mėnesių apsaugos rezervas būtų išskaidytas per asmens sveikatos priežiūros įstaigas, valdybės ir valstybės rezervą. Tuo pačiu priminame, kad visos šalies gydymo įstaigos yra įpareigotos nuo birželio 1 dienos pačios rūpintis apsaugos priemonių įsigijimu, jų sandėliavimu ir paskirstimu. Darbuotojų saugumas bus vėlgi jų prerogatyva, taip kaip buvo ir prieš pandemijos pradžią. Na ir pabaigai džiaugiamės, kad šiuo metu visos gydymo įstaigos ir greitosios pagalbos stotis turi sukaupusios didesnį negu 1 mėnesio asmens apsaugos priemonių rezervą. Tai tiek trumpai, ačiū uždėmesi. Ačiū Aurimui, dabar pasisakys Ginreta Mėgelinskienė, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro atstovė. Prašom. Dėkoju, laba diena. Tai visų pirma, standartiškai norėčiau informuoti apie naujus atvejus ir taip pat dėja, bet teks pranešti ir apie naujus mirties atvejus. Tai gegužės 18 dienos duomenimis Lietuvoje patvirtintų ligos atvejų skaičius konkretiems žmonėms yra 1547 atvejai. Iš jų 314 sveikatos priežiūros specialistai. Sergančių žmonių skaičius yra 485. Per vakar dieną patvirtinta naujų ligos atvejų 6, mirusių nuo koronaviruso skaičius yra 59, mirė dėl kitų priežasčių 6, pasveikusiųjų skaičius yra 997, iš jų 196 sveikatos priežiūros specialistai ir izoliacijoje yra 295 asmenys. Trumpai norėčiau apžvelgti per vakar dieną patvirtintus atvejus, tai 4 atvejai buvo patvirtinti Kaune, 2 Vilniuje. Kaune 2 atvejai buvo susijęs su židiniu Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje, o 2 atvejai Kauno klinikinės ligoninės darbuotojai. Tai yra pirmieji registruoti šioje ligoninėje atvejai ir konkrečiai reanimacijos skyriuje dirbantis asmenis. Šiuo metu Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai vykdo šios asmens sveikatos priežiūros įstaigos vertinimą. 2 atvejai patvirtinti, kaip ir minėjau, Vilniuje, tai vienas atvejis yra susijęs su židiniu Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje, susirgusio darbuotojo artimas asmuo, na ir vienas atvejis yra nesusijęs su židiniais. Kokia yra situacija Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje, tai bendras atvejų skaičius yra 36, tai reiškia per savaitgalį buvo patvirtinti 5 nauji atvejai. Iš viso susirgo 15 darbuotojų ir 21 pacientas, tai yra vidaus ligų ir intensyviosios terapijos skyriaus pacientai ir darbuotojai. Norėčiau priminti, kad Nacionalinis visuomenės sveikatos centras ketvirtadienį raštu teikė nurodymą Vilniaus miesto klinikiniai ligoniniai, kad kuo skubiau būtų ištirti visi darbuotojai, kadangi kol kas mes turim rezultatus tik iš 2 skyrių. Iš viso registruoti 7 mirties atvejai. Tai mirė vidaus ligų skyriuje hospitalizuoti pacientai, visi asmenys mirė santaros klinikose. Tai iš viso apie 33% pacientų susirgusių Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje mirė. Taip pat registruoti 9 su židiniu susiję atvejai. Ir taip pat norėčiau informuoti, kad kaip ir buvo žadėta, išsiųsti raštai valstybiniai darbo inspekcijai, akreditavimo tarnybai, taip pat yra rengiamas raštas generaliniai prokuratūrai, kuris bus išsiųstas šiandien. Taip pat Nacionalinis visuomenės sveikatos centras praėjusią savaitę atliko kai kurių Vilniaus miesto klinikinės ligoninės darbuotojų apklausą telefonu. Tai buvo atliktas kokybinis tyrimas. Pagrindiniai klausimai buvo susiję su asmeninio apsaugos priemonių naudojimu ir infekcijų kontrolės reikalavimų užtikrinimu. Pirminiai rezultatai, kol kas dar apibendrintų jų neturime, bet kai kurie darbuotojai teigia, kad dirba keliose skyriuose, nėra pastovumo. Gauta atsakymų, kad sudaromos pamainos su per dideliu personalo skaičiumi, bendrose skyrių patalpose susirenka daug personalo. Nurodoma, kad pietų metu gali atsirasti rizika, nedėvimas asmeninės apsaugos priemonės ir neišlaikomi atstumai. Ir taip pat darbuotojai nurodė, kad jaučia spaudimą, baimę ir nežinę. Tačiau, kaip ir minėjau, kol kas tai yra pirminiai rezultatai ir žinoma, kad buvo apklausti tik kai kurie darbuotojai.
Taip, trumpai taip pat norėčiau apžvelgti UAB Rimi Lietuva parduotuvėje Žirmūnų gatvėje Vilniuje. Nustatytus atvejus susirgo du parduotuvės darbuotojai. Informacija buvo gauta penktadienį ir šeštadienį. Darbuotojai dirba ceche, tiesioginio kontakto su parduotuvės lankytojais neturi. NVSS specialistai šeštadienį atliko epidemiologinę diagnostiką prekybos centre. Buvo nustatyta 33 galimai sąlytį turėję asmenis, iš jų 15 jau izoliuoti, kitų sąlyčio pobūdis ir rizika yra aiškinama. Atsižvelgiant į objekto riziką, Nacionalinis visuomenės sveikatos centras teikia nurodymus atlikti visų darbuotojų ištyrimą ir pakartoti tyrimus praėjus ne mažiau kaip 7 dienoms po pirmojo tyrimo atlikimo. Kadangi mūsų turimais duomenimis, prekybos centre išsityrė du darbuotojai ir abiems buvo nustatytas teigiamas rezultatas. Taip pat teikti nurodymai dėl asmenio apsaugos priemonių dėvėjimo, asmens higienos reikalavimų užtikrinimo bei kiti svarbus nurodymai. Taip pat norėčiau trumpai pristatyti situaciją Antavilių pensionate. Šeštadienį buvo gauta informacija apie 4 pacientus. Tai yra didelis rizikos sąlytį turėjo asmenis, kuriems nustatytas teigiamas laboratorinio tyrimo rezultatas. Apibendrintai, nuo 2020 metų balandžio 26 dienos iki gegužės 16 Antavilių pensionate užregistruota 40 asmenų, kuriems nustatytas teigiamas laboratorinio tyrimo rezultatas. Tai yra 14 darbuotojų ir 26 pacientai. Infekuoti darbuotojai buvo izoliuoti, 11 darbuotojų namuose, 3 pensionato atskiriame pastate. Infekuoti pacientai buvo hospitalizuoti Vilniaus miesto klinikinės ligoninės Antakalnio filiale 19 asmenų ir Ukmergės ligoninėje 7 asmenys. Na ir taip pat Vilniaus departamentas gegužės 9 ir 11 dienomis gavo informaciją, kad du pensionato pacientai mirė, apie tai jau buvo pranešta, vienas asmuo pasveiko, visi kiti pacientai ir darbuotojai dar yra gydomi. Vakar 8 Nacionalinis visuomenės sveikatos centras Antavilių pensionatui teikia nurodymus, kad būtų užtikrinamas didelės rizikos sąlytį turėjusių asmenų ir visų darbuotojų ištyrimas, ne vėliau kaip iki gegužės 20 dienos. Taip pat pateiktas priminimas, kad izoliuoti asmenis ar tie, kurios šiuo metu atostogauja ar turi nedarbingumo pažymėjimą, gali tęsti darbą tik kai bus baigtas izoliavimo laikotarpis ir atliktas tyrimas, kurio rezultatas bus neigiamas. Taip pat iki atskiro Vilniaus departamento nurodymo į pensionatą negali būti priimami nauji gyventojai, pašalinių asmenų įėjimas į rizikingą skyrių griežtai draudžiamas. Taip pat trumpai norėčiau apžvelgti situaciją Klaipėdos hospise, tai yra paliatyvos pagalbos ir šeimos sveikatos centre. Iš viso registruota 19 pasveikusių pacientų, 10 dar gydoma. Iš viso COVID-19 buvo nustatytas 33 pacientams, 3 asmenys mirė. Dėkoju. Ačiū. Tai dabar kviečiu sugrįžti ministrą prie tribūnos ir jungsimės prie redakcijų, kurios nori užduoti klausimus. Dalis esate atsiuntę klausimus raštu, tai ir gyvai bus ir raštu klausimai. Tai gal pradėsim nuo verslo žinių. Labą dieną, Stasy. Labadiena. Jūs mane girdite? Taip, girdime, tik tyliai. Ačiū. Pabandysiu kuo garsiau. Dabar puikiai. Gerai. Du klausimai. Pirmas yra, premjeras jau pranešė, kad šiandien komiteto posėdyje buvo pritarta atsisakyti reikalavimui 10 kvadratinių metrų lankytojams viešojo maitinimo įstaigose. Ar tai bus įforminta jūsų kaip operacijų vadovo įsakymo, ar tai reikės laukti trečiadienio vyriausybės posėdžio, žodžiu, nu, kada įsigalios to reikalavimo negaliojimas? Vyriausybės posėdžio nereikės laukti, tai bus įforminta kaip operacijų vadovo sprendimas ir jisai turėtų įsigalioti rytoj. Dar būtų klausimas, Stasy, ar klausimų? Stasy, mes jūsų negirdime. Ar dabar girdit? Girdim, taip. Taip, opozicija yra pareikalavusi ministrė, kad jūs paaiškintumėte, kokiais kriterijais vadovaujantis bus atšauktas, kokiais konkrečiais kriterijais bus atšauktas karantinas ir jeigu įmanoma, nuo kada. Ką jūs atsakysite opozicijos reikalavimus?
Na, dėja, bet negalėsiu aš opozicijai dabar labai aiškiai atsakyti, todėl kad jūs turbūt matot, kiek dinamiška yra pati situacija, nuolat bendraujam ir su Pasaulio sveikatos organizacija, ir su Europos ligų kontrolės centru. Šalis tikrai priiminėja labai skirtingus sprendimus ir, aišku, labai atidžiai stebėdamos, kas vyksta šalies viduje. Tai aš šiandien jau minėjau, komentuodamas dėl skrydžių, kad ten pirmiausiai bus apsispręsta dėl aukštos, vidutinės, žemos rizikos. Ir jeigu kalbėti apie šalies vidų, tai vėlgi aš esu jau nekartą minėjęs, kad pats karantinas yra reikalingas norint taikyti tam tikras priemonės, kurių nebūtų galima taikyti nesant paskelbtam karantinui. Tai kada toks sprendimas bus priimtas, galėsim pasakyti tik po to, kai vyriausybė apsispręs bendrai aptarusi visas galimas rizikas ir teisinės galimybės toliau vykdyti efektyviai ligų arba infekcijos kontrolę, bet aš šiandien tikrai nei termino, nei labai tikslaus vieno kokio nors kriterijaus negalėčiau pasakyti. Tai kaip suprantu, Stasy atsakė klausimus jūsų. Ačiū. Dabar iš raštų atsiųstų klausimų turėsime, tačiau prieš tai norėčiau dar priminti svarbią informaciją. Praeitą savaitę jau buvome skelbę ir spaudos tarnyba nekartą platino, tačiau visgi priminsime, nes tai yra svarbu. Nuo šiandien, tai yra nuo gegužės 18, truputėlį keičiasi SAM spaudos tarnybos budėjimo laikai. Tai yra kokiu metu po darbo valandų bus galima pasiekti mūsų kolegas. Tai yra pirmadieniais, antradieniais, trečiadieniais ir ketvirtadieniais bus galima pasiekti spaudos tarnybos kolegas iki 19 valandos, penktadieniais iki 18, šeštadieniais ir sekmadieniais bei švenčių dienomis nuo 10 iki 15 valandos. Tai tokiu metu reikėtų skambinti, jeigu turite klausimų, norite kažką pasitikslinti. Na, o dabar prie raštų atsiųstų klausimų Mindaugas Vasiliauskas, Lietuvos ryto televizija, domisi. Iki gegužės 15 dienos ministerijoje turėjo būti parengtas ilgalaikis planas, numatantis, kaip visuomeniai dorotis su per pandemiją ir karantiną kilusiomis psichologinėmis problemomis. Kas tame plane numatyta, kokios konkrečios priemonės, kaip jis bus įgyvendinamas ir kiek viskas kainuos? Jūs apie tai jau kažkiek kalbėjote, tai gal dar plačiau galėtumėte. Tai, kaip aš jau ir minėjau, pristatydamas naujienas, šiandien COVID-19 valdymo komitete tos priemonės buvo aptarinėjamos, tai tiek psichologinės pagalbos prieinamumo didinimas, galimybė pasitelkti daugiau psichologų, kurie galėtų teikti konsultacijas, kurios yra būtinos, asmenim, kurie susiduria su emocinėmis, psichologinėmis problemomis, tiek mobilių komandų steigimas ir galimybė jom vykti į vietas, tiek kitos priemonės, tai yra tiek emocinės pagalbos linijų parama jom, tiek specialistų papildomas apmokymas ir rengimas. O jeigu vertinti visas priemonės, kiek jos kainuotų, tai šiemet likusią metų laikotarpiui Per visas tris ministerijas yra suskaičiuota, kad tom priemonėm reikėtų maždaug 3 milijonų eurų, kitais metais dar maždaug 5 milijonų eurų tam, kad šitos priemonės būtų įgyvendintos. Dabar prie gyvų klausimų grįžtame, jungiamės prie BNS naujienų agentūros. Labą dieną, Ramūnai, dar kartelį. Mūsų klausimai. Ministre, aš norėjau jūsų paklausti, kodėl įvestos kvotos dėl ėminių mobiliuose punktuose ir kokiais konkrečiais kriterijais remiantis jos paskirstytos tarp apskričių savivaldybių. Tai ačiū už klausimą. Aš jau šiek tiek minėjau, kad susidūrėm su tokio labai praktinė problema, kai į karštąją liniją skambina ir registruojasi tie, kuriem galima pagal operacijų vadovo sprendimus registruotis ir tirtis, kurie yra įtraukti į tokių tyriamųjų sąrašą. Ir praeitą savaitę susidūrėm su tokia praktinė problema, kad viena grupė labai aktyviai skambino registravusi, paskui skambinosi atšaukinėjo tas registracijas ir
Na, kai nėra nustatyta tam tikro limito, kiek per dieną reikėtų ar galima būtų viename ar kitame mieste registruoti tų profilaktinių patikrinimų, jau susidūrėm su skundais pacientų, kad na, jiem neliko tiesiog vietos tiem, kurie nori išsitirti prieš stacionarizuojant į gydymo įstaigą. Tai dėl to ir buvo sudėliota ta tiek tvarka, tiek eiliškumas, tiek tam tikros, na, kaip jūs vadinat, kvotos išdalintose valdybėm proporciškai pagal ten esančių na, maždaug gyventojų skaičių, kiek tų tyriamųjų galėtų būti. Ramūnai, dar būtų klausimų? Tiek, ačiū. Ačiū, Ramūnai. Dabar iš raštų atsiųstų klausimų TV3 Marius Zaremba domisi. Odontologai brangina paslaugas dėl to, kad yra būtinos apsaugos priemonės ir jų dažnas keitimas. Kaip vertinate tai, kad tokios paslaugos brangsta žmonių sąskaita? Na, iš tikrųjų, matyt, visi norėtumėm, kad sveikatos paslaugos ne tik, kad nebrangtų, bet iš viso būtų nemokamos. Dėja, realybė yra šiek tiek kitokia ir didelė dalis odontologijos paslaugų yra vis tik tai privačiajame sektorija, kur žmonės moka savo asmeninėmis lėšomis ir susimoka už tas paslaugas. Ir be abejo, kad viskas kainuoja pinigus. Ir yra tam tikri kaštai asmens apsaugos priemonių ir žinant, kad odontologam tenka dirbti tokiomis sąlygomis ir aplinkybėmis, kada kontaktas yra tikrai ilgas, artimas, yra aerozolių tikimybė ir jie tikrai turi naudoti atsakingai labai tas apsaugos priemonės tam, kad neužsikrėstų ir patys ir neužkrėstų kitų pacientų. Tai, na, matyt, dalis jų tikrai skaičiuos šituos kaštus į paslaugos kainą. Tai nieko nepadarysi, kol bus infekcijos plitimo tikimybė arba galimybė, na, tai bus kaina, kurią dėja, bet teks sumokėti. Dar vienas Mariaus klausimas ministrui, tačiau ne koronaviruso tema. Tėvai skundžiasi, kad jų ąžalos iki šiol internetu gali nusipirkti elektroninių cigarečių, nepaisant to, kad tuo besiverčiančios įmonės už tokią veiklą jau yra nubaustos. Kodėl taip yra? Ar tai reiškia, kad trūksta reguliavimo kažkokio? Na, iš tikrųjų labai sudėtinga man detales kažkokias komentuoti, kaip yra įsigyjama, ar tai yra įsigyjama galbūt suaugusių žmonių, paskui perduodama, perparduodama. Tikrai matyt, reikėtų žinoti detaliau tą situaciją. Nepamirškim dar ir tokių dalykų, kad kai kurie prietaisai matyt yra įsigyjami ir ne Lietuvoje, ir nėra taip lengva tą sukontroliuoti. Tai ir Seime šiuo metu yra svarstomas tam tikros įstatyminės priemonės, kurios aš tikiuosi, kad leis efektyviau kontroliuoti šitą problemą, nes yra pateikti siūlymai dėl draudimo parduoti pačius prietaisus, kurie yra skirti įvairiem ne tabako gaminiam rūkyti, tai yra elektroniniai prietaisai ir tie prietaisai, kurie yra skirti kaitinamiem tabako gaminiam naudoti, kad jie nebūtų parduodami nepilnamečiam, tai tikėkimės, kad jeigu Seimas priims tuos sprendimus, tai tie teisinės bazės pataisimai leis institucijom efektyviau kontroliuoti šitą problemą. Jungiamės toliau prie 15 minučių redakcijos. Labą dieną, Roberta. Jūsų klausimai. Labadiena. Taip, girdime. Taip, girdim. Tai aš turėčiau kelis klausimus pono ministrui. Pirmiausia, norėjau paklausti dėl asmens apsaugos priemonių naudojimo pardavėjams, kitų paslaugų teikėjams, patiems gyventojams. Na, mūsų skaitytojai teiraujasi, kokia yra tvarka būtent dėl tų priemonių naudojimo, dėvėjimo, sakykime taip, nes esą vyriausybės nutarimuose jūsų kaip operacijų vadovo sprendimas ir SAM rekomendacijose pateikiamas klaidinantis, anot skaitytojų kai kurių, nurodymas dėvėti nosį ir burną dengiančias apsaugos priemonės. Tai yra veido kaukės, respiratorius ir kitas priemonės. Kas tos kitos priemonės, kaip teiraujasi žmonės, ar turima omenyje skydeliai, nes vis daugiau žmonių dėvi juos, bet ar tai tinkama apsaugos priemonė? Tai taip, jinai yra tiek skydelis, tiek kitos
parankinės priemonės, tai mes esam nekartą minėję, kad ir šalikas, ir skarelė, kuri gali uždengti nosį ir burną. Tai buvo rekomenduojamos kaip tinkamos priemonės, suprantant, kad ypatingai tuo metu, kada priemonių įsigyti ar vaistinėse, ar kitose pardavimo vietose ne visiems buvo įmanoma. Ir dalis žmonių patys siuvosi veido kaukės, dalis įsigijo matytas kaukės, kurios tikrai yra nemedicininės. Tai yra tinkamos priemonės ir supraskim, kad jos tiesiog žmogaus neapsaugo užsikrėtimo, bet padeda apsaugoti kitus nuo užkrėtimo tiesiog, nes mes nežinodami, kad sergam, vis tik tai kvėpuojam, galim iškvėpti virusą su aerozoliais ir jeigu didesnė dalis žmonių dėvi šitas apsaugos priemonės, tai kokios jos bebūtų, tai mažina aerozolių plitimą ir leidžia bent šiek tiek sušvelninti ir kontroliuoti patį viruso plitimą visuomenėje. Tai nežinau, ar jos kur nors yra klaidinančios, o jeigu kas nors pastebėjo kokią nors faktinę klaidą, tai tikrai būtumėm dėkingi, jeigu apie ją praneštų, jeigu kur nors pastebėjot kokiu nors netitikimą. Dar būtų klausimų, Roberta? Aha, turėčiau dar vieną apie mokamus tyrimus dėl COVID-19. Iš tiesų žmonės irgi teiraujasi, ar bus kažkada leista atlikti juos, kada ir tiesiog paaiškinkit, ačiū. Tai pirmiausia, ką aš noriu akcentuoti, kad ir su nemokamais tyrimais laboratorijos yra labai labai apkrautos. Ta turim suprasti ir įprastą dieną tikrai yra paimami rekordiniai skaičiai testų ir Lietuva yra viena iš tų šalių, kur tiriam daugiausia. Tai žmonėm tikrai nereikėtų skubėti išlaidauti ir bėgti ir tirtis, nes mes tikrai tiriam labai plačią visuomenės grupę. Ir dar vienas dalykas, ką noriu akcentuoti, kad testas, jisai nuo ligos neapsaugo, nuo ligos apsaugo kiti dalykai. Ir tiek, kiek laboratorijos spėja, tai tikrai stengiamasi ištirti maksimaliai daug, išnaudoti pilnai laboratorijų pajėgumus, tai tas papildomas mokamų tyrimų prieinamumas tikrai kažkam labai rimtai problemų neišspręstų. Roberta, dar norite pastikslinti ką nors? Dar visiškai paskutinis klausimas, ponė ministrė, iš tiesų, ar jau galima lankyti mamas laikinas karantino sąlygos išvendinimo senelius ir visus vyresnio amžiaus žmonės? Ką čia galėtume pasakyti? Ačiū. Visų nepulkim lankyti, supraskim, kad karantinas nėra atšauktas ir priemonės tiek būriavimosi, tiek asmens apsaugos priemonių naudojimo. Jis yra išlikęs lygiai kaip rekomendacijos rizikos grupės asmenim stengtis vengti kontaktų, dirbti nuotoliniu būdu, vėlgi mažiau susitikinėti, mažiau būriuotis. O aš jau ir anksčiau esu sakęs, kad jeigu jau tikrai negalit iškesti, tai jeigu jau norit aplankyti, tai bent jau išlaikykit saugų fizinį atstumą, naudokit veidą, tai yra nos ir burną dengiančias priemonės. Tikrai negalima ir nereikia lankyti ar susitikinėti su niekuo, jeigu turit bent vieną peršalimo kokį nors simptomą, kas tai bebūtų. Ar sloga, ar gerklės skausmas, ar karščiavimas, tai tiesiog būkim sąmoningi, būkim protingi ir kaip ir sakiau, jeigu jau visiškai negalim iškentėti ir viena ir kita pusė norim susitikti, tai bent jau darykim tą maksimaliai saugiai ir tikrai nemasiškai. Ačiū, Roberta, už klausimus. Dabar iš raštų atsiųstų klausimų Delfi Žiedūnė Juškytė domisi. Karštosios linijos savanoriai sako, kad didžiulė problema šiuo metu yra Kauno mobiliosios patikros stotelėse, tai yra su šiomis stotelėmis. Pasak savanorių, pastarąją savaitę didžioji dauguma skambinančių iš Kauno niekaip negali gauti koronaviruso tyrimo, nes nebūna niekada laisvos vietos. Dėl šios priežasties kauniečiams netgi tenka praleisti planinės operacijas ir jie negali atsigulti ligoninės. Patys savanoriai bando išsiaiškinti, kas už tai atsakingas ir kodėl Kaune taip sunku atlikti tyrimus. Tačiau niekas nežino. Ar jums yra žinoma ši situacija? Galbūt planuojate kažką dėl to daryti?
Tai taip, žinoma, ir aš neatsitiktinai paminėjau šiandien ir apie tas vadinamas kvotas, ir apie prioriteto tvarką, ir paraginau tikrai neskubėti tirtis tiem, kuriem nėra būtino reikalo, nes tada pacientai, kaip jūs teisingai ir klausime yra paminėta, jiems sudėtinga yra prisiskambinti, sudėtinga yra užsiregistruoti tyrimui, kuris jiems yra na, būtinas, o Kaunas ir šiaip yra viena iš daugiausiai tyrimų atliekančių miestų, vienas iš daugiausiai tyrimų atliekančių miestų ir Kauno klinikos esanti laboratorija tikrai atlieka labai daug tyrimų, per punktus prakeliauja labai daug tyriamųjų ir tikrai kviečiu visus elgtis atsakingai, nesiregistruoti be reikalo ir dėl to tos, kaip ir minėjau, rekomendacijos ir kvotos ir buvo parengtos ir išleistos tam, kad šita situacija išsispręstų. Dar vienas Žiedūnės klausimas. Kokio dydžio psichologinė krizė ir pasekmės dėl koronaviruso prognozuojate? Šiandien premjeras minėjo, kad planuojama įdarbinti papildomai 200 psichologų. Kokios būtų prognozės? Na, iš tiesų yra pasvarstymai, prognozavimas pačių psichikos sveikatos specialistų. Tai viena iš prognozių yra ta, kad augs asmenų, kuriem yra nustatomi tam tikri psichikos sveikatos sutrikimai arba atsiranda psichikos sveikatos problemas, tai jos gali būti pačios įvairiausios, aš jau minėjau pristatydamas tą klausimą, kad gyventojai nurodo ir augantį nerimą, tai yra matyti ir nuotaikos sutrikimų didesnė tikimybė. Ir depresijos, ir nerimo sutrikimų, be abejo, miego sutrikimai ir kitos psichikos sveikatos problemos, kurios tikėtina, kad reikšis dažniau ir daugiau asmenų su jomis susidurs, tai dėl to ir psichologinės pagalbos poreikis turėtų visuomenėje aukti. Ir dar viena iš prognozių yra ta, kad na, Lietuva jau keletą metų sekėsi mažinti savižudybių paplitimo apimtis ir nusižudžiusių asmenų skaičius kasmet vis mažėdavo. Tai suicidologų manimo tas mažėjimas nors ir tęsis, bet bus šiek tiek lėtesnis ir yra prognozuojama, kad nepavyks pasiekti tokių rodiklių, kaip kad buvo planuoti anksčiau. Tai tokie gal pagrindiniai pastebėjimai, kuriuos gavom iš psichikos sveikatos specialistų. Ačiū ministrui. Dabar jungiamės prie Info TV. Labą dieną, Nerijau. Labą dieną, girdim. Taip, girdim. Tyliai, garsiau. Gerai, garsiau, o dabar puikiai. Galbūt geriau girdim. Puikiai. Okay, ačiū. Ministrė, aš dėl darželių, kai kurių darželių stovai kalba apie tai, kad neaiški forma, kaip reikėtų priimti vaikus, ką reikėtų daryti, kaip valyti. Gal galėtumėt priminti visas taisyklės, kaip reikėtų priimti vaikus, ką daryti po to, kai jie išeina. Ir tėvai turi išpildyti anketas. Kokios anketos ir kam jos reikalingos? Ačiū. Na, visų taisyklių aš tikrai dabar nepriminsiu ir juo labiau, kad visų detalių neprisimindamas tikrai nenorėčiau suklaidinti, bet tikrai detalios rekomendacijos jos yra paskelbtos, o darželių tiek vadovam arba savivaldybių atstovam, kurie yra šių paslaugų steigėjai ir organizatoriai, tikrai jeigu iškyla kažkokių tai klausimų dėl higienos laikymosi, tai turi ugdymo įstaigo savo visuomenės sveikatos specialistus, tikrai jam gali duoti tokią užduotį, pasitarti su nacionaliniu visuomenės sveikatos centru, su ministerijos darbuotojais, jeigu kyla klausimų, pasikonsultuoti ir tai bus tikrai daug konstruktyviau, negu kiekviena auklėtoja ar kiekvieno darželio vadovas skambins ir bandys asmeniškai išsiaiškinti ir dar ko gero, kad kiekvieno atveju skirtingai supras. Tai turi ugdymo įstaigos savo specialistus, tikrai kvieščiau jais pasinaudoti, aš nebejoju, kad jiems užteks kompetencijos perskaityti ir suprasti tas rekomendacijas. Nerijau, dar būtų klausimų? Taip, dėl tėvams anketų reikia užpildyti. Kokios tai anketos, kam jos reikalingos, jeigu girdite? Tikrai dabar nepasakysiu, nenorėčiau suklaidinti dėl pačių anketų.
Nerijau, dėl švietimo, Nerijau, aš dar noriu papildyti, dėl švietimo klausimų galėtumėte daugiau pakalbėti su švietimo mokslo ir sporto ministerija, kurie mums ir padeda ruošti šitas gairias. Gerai. Ir dar vienas klausimas dėl Vilniaus klinikinės ligoninės. Ar yra imtasi kažkokių papildomų dar priemonių, kad būtų suvaldytas židinys tenais? Nacionaliniam visuomenės sveikatos centrui. Nacionaliniam sveikatos centrui. Tai gal vėliau truputėlį prie šito klausimo grįšime. Nerijau, dar klausimų ministrui turite? Ne, tai tada ačiū. Tik tai šitą paskui tai klausimą. Tai po to genretą pakviesime. Gerai, ačiū. Dabar iš raštu atsiųstų klausimų naujienų agentūra Elta Benas Brunalas domisi, kaip vertinama rizika, kad ilgainiui gali atsirasti naujų koronaviruso židinių Lietuvoje, kokio lygio šiuo metu yra židinių ar taškų galinčių virsti židiniais kontrolė. Čia gal daugiau ginretai, bet jūs nebent plačiau kažką norite. Aš labai norite. Bendrais bruožais tik tai pasakysiu, primindamas, kad kol kas Lietuvoj pagrindiniai atvejai, kurie yra nustatomi, yra susiję su tam tikrai židiniais, ar tai būtų asmens sveikatos priežiūros įstaigos, ar slaugos, ar globos įstaigos, ar asmenys susiję tiesiogiai šeimos ryšiais arba artimai bendraujantys su tais užsikrėtusiais esančiais arba dirbančiais tose institucijose. Visi kiti tyrimai, kurie yra labiau profilaktiniai ir į kuriuos buvo kviečiama tiek visuomenė, tiek dabar labai aktyviai registravosi įvairių asmenų grupių atstovai, neparodo plitimo, bendro plitimo visuomenėje arba užsikrėtimų kažkokio tai skaičiaus. Ir tai reiškia, kad kol kas židiniuose ta kontrolė yra pakankamai efektyvi. Ir Lietuvoje tegul jų ir atsiranda vienas kitas vis naujas, bet kol kas iš tų židinių masinio plitimo į visuomenę nėra. Tiek žinių iš Sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferencijos ir ministro Aurelijaus Verygos. Šiandien vėl šiek tiek sušvelnėjo karantinas, vaikų darželiai gali pradėti veikti, taip pat vaikų ir neįgaliųjų dienos bei užimtumo centrai, naujas koronaviruso židinys Kauno klinikinėje ligoninėje. 4 iš 6 atvejų patvirtinti naujųjų būtent ten, pirmieji šioje ligoninėje registruoti atvejai apskritai tai yra. Ir dar vienas dalykas, Saulius Skvernelis, premjeras, pranešė, jog reikalavimas 10 kvadratinių metrų viduje kavinių jau nebegalioja, tiesiog reikia, kad būtų arba 2 metrai tarp staliukų, arba jeigu yra pertvara, metro užtenka tokiu atveju tarp staliukų ir gali veikti tokiu būdu dalis viduje veiklą vykdančių kavinių. Taip pat Aurelijus Veryga nusprendė, jog nuo šio pirmadienio bus ribojamas visgi medikų darbas keliose sveikatos priežiūros įstaigose. Laidoje diena jau tiek, pasimatysime jau kitą darbo dieną, jau rytoj 13 valandą, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.